Sveiki visi, čia Bestuliai. Ir šiandien kažkaip netikėtai išeina, kad aš filmuojuos vienas. Varau į Liepkalnį su Hebra paslidinėt. Jurgis varo dirbti, tai nelabai galės. Tai teks vienam šitą video sukurti. Tai pačiužinėsim, pasifilmuosim. Dabar tiesiog toks bus ne vlogas visas, o tiesiog toks mini video klipukas. Tai tikiuosi jums patiks. Karočia, judam link takso. Laukiam kokį pusvalandį. Nes nesuprantu, kas daras, dabar tiesiog visi taksai tiek užimti. Tai va, judam iki Pavilnio. Pasiimsim dar vieną draugą. Va, prisijungė vienas draugas. Pasiimsim dar vieną draugą. Ir varom tiesiai į Liepkalnį. Žiūrėjau. Pasiėmėm dar vieną draugą, Tomukas. Tai judam dabar tiesiai į Liepkalnį. Dar atvaro porą draugų, vienas išsinamuoja inventorių ir lekiam tiesiai į trasą. Karočia, pravarėm jau porą bandymų, apšylam biškį. Dabar reik biškį pafilmuoti normalių actionų su Deiviu. Pažiūrėkit YouTube'į deivis.valavičius. Prikūręs video ne tik iš snowboardinimo. Tai va, varom pas snowboardint. Linksminkite. Deivis.valavičius, Daunė. Tai aš taip viskiau. Baigiam šiandienos paraidinimus. Tai, aukit kitą vlogą. Smatysim greitai.